Žiemos studija. FM 99. Studijoje prie mikrofono Vytautas Garbenčius, neveltui mūsų eteryje nuskambėjo Eurovizijos šaukiniai ir su kiekvieną savaitę vis labiau ir labiau tikiu, kais temperatūra Lietuvoje, nes Eurovizija mums yra beprotiškai svarbi. Apie Euroviziją be paslapčių mes dabar kalbėsime su Evita Cololo. Sveika, Evita. Sveiki, sveiki. Labai geras pavadinimas dainos, be paslapčių, bet apie ją mes pakalbėsim kiek vėliau. Dabar be paslapčių pasakyk, Evita, Eurovizija, kada tavo gyvenime ji taip jau pradėjo figuruoti, ar iš karto, kai tu jau atradai muziką ir visada stebėdavai Euroviziją, nacionalinės atrankas, na ir žinoma, tą didžiąją Euroviziją? Visą laiką kažkaip nuo mažų dienų stebėdavau tą didžiąją Euroviziją, apie dar tas pradinės atrankas Lietuvoje nelabai man rodytavo, kas ir televizorių, bet... Aš sugalvojau sudalyvauti Eurovizijoje kažkaip, nes laimėjau vieną didelį projektą ir galvojau, šitas projektas yra sekantis, kurį norėčiau išbandyti, kadangi tos pačios muzikos tendencijos kiekvienais metais labai keičiasi Eurovizijoje. Galvojau, kodėlgi nepabandžius ir man įsinėrus į tą eurovizinę sceną ir pasižiūrėti, kaipgi ten, ir labai skiriasi nuo to, ką matom televizoriuje. Ar galim sakyti, jog Eurovizija savotiškai, na, turi tų panašumų su tuo projektu, kuriame tu tapai nugalėtoje televizijos projektu būtent, nes na, ten reikia ne tik paverkti esančius salėje žiūrovus, bet ir reikia labiausiai paverkti tuos, kurie žiūri per TV ekranus. Tai taip pat kaip ir Lietuvos balse, kuriame nugalėjau, tai taipogi čia viskas yra komisijos rankose bei balsuotojų. Tai tas palaikymas iš žiūrovų ir tie patys įvertinimai iš misijos, jie taip pat ir Eurovizijai labai svarbus ir viskas tik nuo to priklauso. Lietuvos balsas tau davė tą bagažą, ar ne, kaip suprantu, būtent ateiti drąsiai į Eurovizijos nacionalinę atranką? Kažkaip aš pasiruošus esu taip, nes jau vienas didelis projektas, jis daug ką praveria, daug labai kelių ir naujų įspūdžių, tai jau ne. Esu, galiu sakyti, susipažinusi su didžiaja scena. Sakyk, Eurovizija yra toks dalykas, kur, na, viskas vyksta negailestingai, aš turiu omenyje. Ten būtent skaudžiai krenta ir netgi scenos profesionalai ir beveik, na, kiekvienais metais po nacionalinės Eurovizijos atrankos mes išgirstame ir tokių skaudžių irgi pasisakymų netgi iš senų scenos vilkų. Tai tavo akimis tai negazdino, kad iš tikrųjų, na, galima papuolus į tą Eurovizijos katilą labai skaudžiai nudegti? Iš tiesų ne, manęs negazdina, nes aš visą laiką, aš esu savikritiškas žmogus ir po kiekvieno pasirodymo, kaip atlikėjas, randu šiokių tokių išvalgų, ką galėčiau pakeisti ir panašiai. Ir būtent Eurovizijos komisija aš labai pasitikiu, nes ir labai gerbiu jos nuomonę. Ir žiūrėjau praeitą šeštadienį vykusią laidą, tai iš tiesų labai labai geri pasisakymai, su kuo aš sutinku. Tai iš tiesų tos kritikos gauti kartais yra skaudu, jeigu jos daug ir jeigu tu to negali pripažinti, bet visą laiką reikia išgirsti ir analizuoti, ką keisti, ką tobulinti, ką daryti. Ar Eurovizija apskritai turi kažkokį standartą? Bet aš nežinau, iš tiesų, sakau, kaip kiekvienais metais standartai keičiasi. Kai kurie atlikėjai vis dar bando atlikti kūrinius to, kaip seno nustatyto standartą, tokio eurovizinio. Vis tiek kažkoks standartas yra, tačiau metais, einant metais, žiūrėkim ir nugalėtojus skirtingus, jie įneša kažką savo, kitą stilių. Tai tie standartai keičiasi, bet vis tiek yra kažkoks vienas, kuriuo galbūt dauguma bando eiti. Na, savotiškai negalim sakyti, tas toks yra kamienas, jo apie tą kamieną savotiškai yra apsipinę tie tokie, na, tikrai, kurie labai ir išsiskiria savo atlikimu, savo pasirodymu Eurovizijos scenoje, bet tuo pačiu ar ne ir patraukia akį. Tai sakyk, tavo būtent tas pasirinkimas irgi ar lėmė tai, kad tu galvojai, na, tikrai, nebūtina taikyti tą standartą ir kaip tik būti tokia
išskirtinė, ar apskritai pirmiausia, tu galvoji, kas liptų tau kaip atlikėjai, būtų, na, kaip liaudiškai sakant, prie tavo dušios? Tai iš tiesų šita daina, kurią atlieka Eurovizijoje, na, aš esu jos bendrautorė, tai yra visas mano vidus dainoje. Aš ją išjaučiu ir, nežinau, tiesiog pasirinkau šią dainą. Aš nemanau, jog ji yra Eurovizijos standartas, tai tas pats stilius, atlikimas, plus lietuvių kalba, kas daug kas sunerimsta ir suklūsta, kodėl daina lietuvių kalba. Bet aš tiesiog galvoju, aš eisiu kaip Evita, o Evita yra visokia ir kartais nesitaiksta prie tų, galima sakyti, standartai. Lietuviška, tu paminėjai, tai yra lietuviška daina ir aš dėl to labai džiaugiuosi, nes tai yra išskirtinumas jau vienas faktas, o negasina, iš tikrųjų, taip, na, aš tikiu, kad tikrai labai daug turėjai sulaukti klausimų, pasiūlymų, tai ar ką, negalima paimti ir parašyti angliško teksto šiai dainai? Iš tiesų, tai kodėl jinai lietuvių kalba? Tai kadangi, sakau, aš esu bendrautorė šios dainos, tai yra mano žodžiai. Aš ją išjaučiu su gimtąja kalba, kadangi lietuvių yra mano gimtoji kalba, kurią aš vartoju kiekvieną dieną ir jinai iš tiesų yra labai plataus žodynų, melodinga, kaip tik noriu, tikrai graži kalba ir aš žinau, kodėl negalima naudoti savosios kalbos. Juk kartais užsienietis nesuprasdamas, ką tu atlieki, gali pamatyti to emociją iš pasirodymo. Labai tikslus pastebėjimas. Beje, apie ką yra pati daina be paslapčių? Tai iš tiesų daina yra apie santykius. Ir apie tokią, šiokią tokią problemą, jog visą laiką reikia būti atviriems tarpusavį santykiuose. Nes kartais vyksta tai, kai jūs nesikalbat, nesidalinat mintimis, neanalizuojat kažkokių veiksmų, kaip ir būna, kad atsiranda paslaptys ir visokie kiti trukdžiai. Tai be paslapčių. Be paslapčių. Ir greičiausiai ar ne, tai vis tiek taip simbolizuoja tą tokį apsinuoginimą. Ir apsinuoginimą nebūtinai visiem, bet patiem artimiausiam, ar ne, svarbiausiam žmonėm. Taip, taip. O kalbant apie klipą, jis irgi toks įdomus. Kodėl toks? Iš tiesų, tai man šita daina yra labai artima ir aš pagalvojau, norėčiau pertikti tą artimą kontaktą ir žiūrovui. Tai nusprendėme filmuoti vertikaliai telefonu, kad būtų toksai artimas ryšys, kaip čia pasakius, FaceTime, kai skambini kažkam. Tai iš tiesų tie vaikinai aplink mane videoklipė besisukantys, tai yra iš tiesų vaizdoklipas vaizduojamas kaip ilgas periodas, tai maždaug mėnesio ar net ilgiau. Ir tas ekranas, į kurį žiūriu, tai lyg dainuočiau tą dainą tam vienam savo mylimajam, iš kurio aš atsakau ir negaunu. Tai aš kaip suprantu, čia tikrai sąmoningai buvo pasirinktas toks stilius, kad savotiškai atrodytų, jog va, o, gavau vaizdo žinutę nuo Avitos ir dabar pažiūrėsiu, ką jinai čia siunčia. Taip. Gudrus užmanimas. Na ir sakyk, čia taipogi yra, manau, labai aktualu ir nacionalinė atrankoje. Ar jūs jau žinote, šį šeštadienį tavo daina nuskambės, ar jau žino tavo komanda, kada kelintų numerių tu pasirodai čia? Nacionalinėje atrankoje. Taip, aš pasirodau šį šeštadienį 9 numeriu, tai labai norėčiau, kad visi stebėtų, jeigu kam įdomu, ir palaikytų. Oi, na jau, suraskit žmogų Lietuvoj, kuriam nebūtų įdomu Eurovizija. Čia kaip krepšinis ir Eurovizija, dvi mūsų religijos, kur taip. Visi viską išmano ir visi viską žino ir galėtų padaryti visada geriau. Beje, kiek dalyvių laukia šį šeštadienį Eurovizijos atrankoje, ar žinoma? Taipogi daros 10 dalyvių. Aha, daros 10 ar ne? Nesu tikra skaičiuje, bet panašiai. Kiek tiesa kiša koja tas, kad ši Eurovizijos atranka yra kitokia ir, na, tu negali matyti ir žiūrovų. Ir taip pat, na, kaip suprantu, vyksta ir ne filmavimai atskirai ir netgi savo kolegų konkurentų per muštelį negali pamatyti ir jų irgi. Iš jų veidų išskaityti galbūt tą visą emocinę ir susikaupimą. Iš tiesų, gal šiek toks yra pliusas, jog nematome kitų dalyvių. Nes tai ir yra intriga, jog atiduodame visą save, nesilyginam į kažką, nesistengiam būti geresniu, bet atiduodam visą save ir visą tai pamatysim jų bendroje laidoje. Tačiau man pakišo šiek tiek koją, nu, manau, ir daugelį dalyvių, jog buvo nedaug repeticijų iš ties dėl viruso. Ir tas vokalinis pasiruošimas karantino metu visiems, tai prasidainavimas tikriausiai namuose.
Tai mano irgi jau galima sakyti, šiek tiek atrofavo balsas per tiek mėnesių. Na, bet nes toksai po karantininis, toks pirmas bumas dideliai scenai, tai šiek tiek gąsdino, bet manau viskas gerai. Tai kaip įvertintum savo jau įvykusi, kaip suprantu, pasirodymą, mums tik tais išvysti jį šeštadienį reikės LRT televizijos eteryje, tai kaip vertintum bendrai, esant štai tokiom, iš tikrųjų, na, tokiom kokios yra sąlygos? Iš tiesų net nenoriu vertinti, nesakau, esu jau tokia savikritiška, galėčiau tiek kritikos tau pažerti, bet tiesiog, aš manau, kad pasirodžiau, tikrai įdėjau visą savo jėgas ir visą savo balsą, Ir emocijas, tai manau, kad žiūrovai įvertinus, kaip jam tas pasirodymas ir daina prilipo. Kaip suprantu, visi dalyviai, ar ne, šeštadienį irgi vakare sėda prie TV ekranų ir žiūri ne tiek savo pasirodymą, bet žiūri kitų pasirodymus, nes jie irgi yra nematę. Taip, iš tiesų ir tie patys komisijos vertinimai, nieks nežino jų. Mes pamatys tik laidos eigoje. Tai manau, tikrai visi sėdės, būtinai visi sėdės. Na ir čia reikia nepamiršti, kad labai yra svarbus palaikymas žiūrovų, būtent balsuojant, tai mes kviečiam mūsų klausytojus būtinai stebėti ir balsuoti. Evitos Cololo numeris 9 ir atiduoti savo balsą. Na, o sakyk, dar pabaigoje noriu tavęs paklausti. Evita, dažnai žiūri savo pasirodymus, kada yra galimybė būtent pažiūrėti savo pasirodymą jau po atlikto koncerto ir kai pamato, jog kažkur ten kažkokia klaidelė buvo, kiek ilgai graužia Evita tas kirminas? Iš tiesų, aš galiu pažiūrėti vieną kartą, tik tai vieną kartą, o po to, jeigu netgi iš šeimos kažkas atsisuka ir žiūri ar klauso įrašą, aš nebegaliu, aš turiu užsidaryti tam kambarį. Aš taip negaliu save žiūrėti ir klausyti, nes aš kiekvieną kartą vis randu prie ko prisikabinti. Ir tai galvoju, nu negerai, padainavau, nu ir jūs čia klausot. Iš tiesų, čia pačio atlikėjai yra toksai, kaip pasakyti, mes kiekvieną detalę žinom, kaip turėtų būti ir mes ją pastebim. Kitas, jisai nepastebės, bet mes save labai graužim. Tai aš irgi labai save dažnai graužiu, galvoju, pažiūriu vieną kartą, ai, čia tas negerai, nu tas gerai buvo ir viskas. Ir man tiek užtenka. Tai Evita, galim sakyti, yra perfekcionistė. Iš tiesų taip. Na kągi, mes tada lauksim jau šį šeštadienį per LRT eterį to nuostabaus pasirodymo Eurovizijos nacionalinėje atrankoje, o čia skambės, kaip ir girdėjote, Evitos daina Be paslapčių, kurią netrukus mes galėsime irgi išgirsti mūsų eteryje. Ačiū tau, Evita, ir sėkmės Eurovizijos atrankoje. Mes tikime, jog tai bus pirmas žingsnis, o po to galėsim kartu jau žengti ir antrą žingsnį, bet kad tai įvyktų, reikia, žinoma, ne tik komisijos palaikymo, bet ir žiūrovų palaikymo balsuojant. Ačiū tau už pokalbį. Ačiū labai. Iki malonaus. Ačiū ir iki. Mes kalbėjome su praėjusio sezono Lietuvos balso nugalėtoja Evita Cololo, o dabar mūsų eteryje skamba jos eurovizinė daina Be paslapčių. Nekine, atsivėriau tam, per apstiką, gal susapnavau. Skęstų fantazijų, matau, kaip mano delnuose tu jautiesi šiltau. Tu taip pašau, atsiverki prašau, dėl ko tu trenki kišelė. Mano ginklas, mano meilė, tikrai geriau, gardi tiesa nei melas. Be paslapčių, prikarčiau, tikrai geriau, gardi tiesa nei melas. Tavo apgaulė tai dėmi, vadojos nenuplaus. Per pilkų užaugintas esi. Tu vis dar apakęs.
Argi nejauti kaip arti laimė, netikėkim baimėm, kai mes